Galbūt būtent jūs nusprendėte pasidaryti tatuiruotę. Reportažas kaip tik jums. Saviraiška brangesnė už sveikatą. Taip gydytojai neretai vadina tatuiruotes. Kuo šie ilgalaikiai piešiniai ant kūno patrauklus, o kuo pavojingi domėjosi kolegos. Kadaise žmogaus socialinį statusą, religinius įsitikinimus ar priklausimą tam tikrai visuomenės grupiai rodžiusios tatuiruotės, šiais laikais atspindi žmogaus pasaulėžiūrą, mąstymo būdą ir gyvenimo stilių. Audrius pirmą tatuiruotę pasidarė būdamas 16, kai tam dar turėjo gauti tėvų sutikimą. Šiandien vaikinas piešinių ant savo kūno nebeskaičiuoja, o jų raštai pamažu jungiasi į vieną didelį paveikslą. Skaičių pamečiau ne jau senai, tai kažkur apie 12, nes yra daug mažų ir sujungtas į vieną didelę. Kiek dar darysios, dar pats nežinau, nes tai yra kai liga, kai prasideda, negali sustoti. Kokybiškai padaryta tatuiruotė pas tikrą normalų meistrą, naudojant serialias sąlygas, tinkamą aplinką, jinai tikrai nekenkia. Ir nešioju tatuiruotės jau 10 metų ir kol kas jokio pašalutinio poveikio nesijaučia. Stilistika darymo tatuiruočių nesikeitė per tūkstančius, nes jie vis laik vienodai buvo. Na, aišku, šitie skimai siūna jas. Skirtingai, japonai rankiniu būdu bado, kiti su adatėlėm, ne adatėlėm, o spigliukais bado. Čia priklausomai kur ir ką turi po ranka. Ir anksčiau darydavo šamanai, o seniausia žinoma tatuiruotė, tai čia gal žinot rado užšalusi žmogų ledynuose. Nu, tai pas jį jau buvo tatuiruotės. Gydytojai perspėja, kad tatuiruotė nėra nekalta kūno dekoracija, todėl prieš ją darant primiktinai siūlo ne tik gerai apsvarstyti, ar pasirinktas piešinys bėgant laikui nepabos ir nesideformuos keičiantis kūnui, bet ir kruopščiai pasidomėti galimomis komplikacijomis bei poveikius sveikatai. Priešingų atveju tektų tatuiruotę naikinti. Ši procedūra pastaraisiais metais itin populiarėja, tačiau klientams tenka pakentėti gerokai daugiau ir ilgiau nei tatuiruotę darant. Jeigu anksčiau per mėnesį ateidavo koks vienas žmogus, tai dabar per savaitę keli paskambina ir ateina. Dažai yra svetimkūnis ir tai alergizuoja tiesiog žmonės. Ir kaip svetima patekusi medžiaga į organizmą, ji ir veikia taip, provokuodama niežulį. Jeigu tai yra spalvotas tatuiruotės, tai jų naikinimas yra ypatingai sudėtingas. Jeigu tai daroma lazeriu, tai kiekvienai spalvai reikėtų turėti atskirą bangos ilgį. Tai jau vien tai būtų didelė problema. Na, o galima, žinoma, ir kitais metodais. Mes dažnai taikom naikinimą chemikalais. Chemikalai gali išnaikinti bet kokią spalvą tatuiruotės. Va, bet tas procesas yra ilgas. Medikų gąsdinimai esą dėl neatsakingai padarytos tatuiruotės gali grėsti įvairios alerginės reakcijos, odos infekcijos ir kraujo lygos, ilgą laiką tatuiruotės darančio igno neįtikina. Meistro teigimu, vieną tatuiruotę pasidarę žmonės dažniausiai anksčiau ir vėliau užsimano ir kitos, o sveikatos problemų gali iškilti tik tokiu atveju, kai ją pasidaręs asmuo piešinio ant kūno deramai neprižiūri. Esu matęs ir tiesiog pasidarė, pradėjo kilt tokios kalniukai, neaišku, kaip nemoku paaiškinti. Po to išsiaiškinau, nuo ko, jis tiesiog nagais purvinais, nagom rankom. Taip, kol gyja negalima, turi būti švarios rankos, kremas ir saugot. O kai su purvinau rankom užsimiršęs pasikasai, dar kokį nors purvą įneši, tai automatiškai infekcija gaunasi. Pasigailėti dėl skubotai pasirinktos tatuiruotės teko vilniečiui Vitalijui. Tiesa, ankstesnė neigiama patirtis nuo kūno piešinių vyro neatbaidė. Esu pasidaręs tatuiruotę prieš 5 metus, o dabar jau ją taisau iš naujo. Nes prieš tai turėjau kiniečių ženklus ir jie man buvo žiauriai dagrysę ir negalėjau niekaip jų atsikratyti, nebuvo progos. Ir po kažkiek laiko atėjau pas meistrą, pasakiau savo norus, ką aš norėčiau pakeisti ką. Ir atradom puikų sprendimą ir dabar vat tame etape, paskutiniai stadijai taisimo. Kaip ir sako visi, prieš darant reikia tikrai pagalvoti, o neskubėti. Būna efektas, kad reikia viską perdaryti. Tai yra tavo gyvenimo istorija ant tavęs. Nes tau vienu momentu patiko vieni piešiniai, praėjo 2-3 metai, tau patinka kitokie piešiniai. Bet tų senų tu nedengi. Tiesiog pasilieki atsiminimams. Čia kaip albumas nuotraukų, bet jis ant tavęs visą laiką. Jei noras tatuiruotis kūną nepraėjo, o netokia jau nekalta procedūra neišgazdino, patarėme pasidomėti ne tik madingiausiais piešiniais, beje šiais metais taip pelėdos ir įvairūs medžiai.
Profesionalai ragina įsitikinti, kad meistras dezinfekavo instrumentus ir būsimų dūrių vietą, nusiplovė rankas, užsimovė naujas pirštines, dirba sterilioje aplinkoje ir naudoja vienkartines adatas. Pravartu ir dėl viso pikto užsirašyti visų piešinių naudojimų pigmentų pavadinimus, nes tai gali labai padėti komplikacijų ar netikėtų pašalinių poveikių atveju. O jau besirenkantiems širdžiai mieliausia piešinį – tatuiruočių meistro Igno patarimas. Pačios gražiausios tos tatuiruotės, kurias kuriant jų nešiotojai įdeda dalelę savęs.